Tas, kuris gyvena aukščiausiojo globoje, visagalio šešėlyje pasilieka. Sako viešpačiui: tu mano priebėga ir mano tvirtovė, mano Dievas, kuriuo pasitikiu. Jis ištrauks tave iš medžiotojo kilpos, iš pražūtingo maro. Jis pridengs tave savo plunksnomis, po jos sparnais rasi savo prieglaudą. Didysis skydas ir šarvas yra jo tiesa. Tau nereikės bijoti nakties baisumų, nei strėlių švilpiančių dieną. Nebaugins tavęs patamsyje slankiojas maras, nei vidudienį siaučiantis sunaikinimas. Tavo pašonėje kris 1000 ir 10 000 tavo dešinėje, bet tai nepriartės prie tavęs. Tu savo akimis tai stebėsi ir matysi, kaip nedorėliams bus atlyginta, nes tu pasidarei viešpati savo priebėgą, aukščiausiai jis savo buveinę. Tau neatsitiks nieko pikto ir jokia nelaimė nepriarties prie tavo palapinės. Jis įsakys savo angelams saugoti tave visuose keliuose. Ant rankų jie nešios tave, kad neužsigautum kojos į akmenį. Tu mindžiosi liūtą ir gyvatę sutrypsi, jauniklį liūtą ir slibiną. Kadangi jis pamilo mane, aš išlaisvinsiu jį ir apginsiu, nes jis mano vardą pažįsta. Jis šauksis manęs ir aš jam atsakysiu. Būsiu su juo varge, išlaisvinsiu jį ir pagerbsiu. Ilgu gyvenimu pasotinsiu jį ir parodysiu jam savo išgelbėjimą.